Šio vakaro svečias, kuris čia atsisės, jį galima apibrėžti vienu labai konkrečiu žodžiu – optimistas. Nors iš tikrųjų jis yra šimtadarbis, laidų vedėjas, aktorius, režisierius ir mylimiausių balsų savininkas. Pasitikime plojimais – Džiugas Siaurusaitis. Sveikas gyvas, Džiugas. Labas. Prašau. Linksma čia pas jūs. Sakai? Tai dar nieko, dar mes, dargi mes labai tikimės, kad pats dar pajuokinsi kažką. Gerai. Anekdotą. Žinau, kad nieko nėra blogiau, ar ne, kai taip atsisėdi ir iš karto sako, šauk, nu, bet šauk anekdotą. Nemoku. Nu va, matai? Gerai. Daug interviu teko su pačiu skaityti ir iš tikrųjų, amžinos optimistas, čia kažkas net negerai yra. Negalvoji, kad kažkas netvarko yra, kad negali būti lietuvis toks optimistas. Man tokia normali būsena yra, aš, bet tikrai, tikrai, aš esu optimistas ir daug kas sako, tu realiai žiūrėki situaciją, kodėl ne, viskas bus gerai. Gerai, bet pasakykit man dabar, pavyzdžiui, ką nors Džiugai liūdno, tokio skaudaus ir už širdies griebinčio. Galit? Vienas, du... Trypiu, poetai, jūs visus. Jūs pranašai ir jūs išminčiai, kuriais pasaulis šis garsus. Nors lygi šiolikai kaip minties, galinčiai saurinktumėt minios pagirimus, išaukštinimus plojimus, nors laurų vainikus jūs būsit nusipinę ir spinduliais šlovės savo galvas padabinę, nejausit tos jėgos, nejausit laimės tos, kurią aš čia jaučiu šią vienišąją naktį. Kai pats dainuoju, pats klausau, kai pats dainuoju savo. O štai prašau, galit, kai norit. Kas čia buvo? Čia Domo Mickevičius vėlinės. Aišku. Gerai, turim klausimą iš žiūrovų, atsiuntė laiškų. Kodėl mokykloje skriaudėte pirmokus, mėtydamas juos dėžes ir rėkdamas boulingas? Buvo tokia istorija? Tai čia ta istorija tokia testinė, jinai ilgai truko. Nu, aš mokiausi tuometiniai Salomėjos Nėries vidurinė mokykloje. Nu ir dabartinė. Dabartinė gimnazijoje, jo. Ir ten, jinai turi didžiulis koridorius, kurie yra tokie, nu, parketas. Mhm. Parketas yra didžiulė ir iš jų išeina visos klasės durys. Ir aš vaikščiau į mokyklą su tokia dėže nuo siuvimo mašinos. Ir ten siuvimo mašinos viduje, aišku, nebuvo, ten buvo mano knygos. O tai jis buvo toks vargšas? Ne, tiesiog man buvo toksai, nu, stilius. Periodas? Toks periodas. Aš, va, netradicinis portfelis. Ir tiesiog su ta siuvimo mašinos dėžė aš vaikščiau ir kokį pramogų susigalvoti, kai buvom vyresni. O pirmokai tokie, nu, tokie pabirė visi yra. Kaip kėgliai. Taip, ir būtent kaip nuskambas skambutis, mes jau, aišku, anksčiau išeinam į koridorių ir jau laukiam. Ir iš tų klasių, kaip pabyra, mažiukai tie visi, ir jie bėga į tą koridorių. Ir tada kėgliai, ir paleidi tą čiuožę, tą dėžę, nu ir kiek numuši. O gerai, man, aš turiu du klausimus. Šia konkrečia tema, pirmas dalykas. O jūs juos statydavot pagal tą, nu, tvarką? Kur pirmas, kėglis, du, trys, po tokio... Ne, jie tiesiog čia dėl to buvo labai sudėtinga, nes jie išsibarstydavo savo tvarką. Mes jau laukdami, išbėgdavo, jie matydavo, kai suvokdavo situaciją, būdavo bėgt. Tai čia netgi sunkiau, čia bėgantis kėgliai yra. Bet Džiugai, o pavyzdžiui, nebūdavo taip, kad jie per tam tikrą laiko tarpą jau galėjo kažkokį išsiugdyti tokį kaip instinktą, kad atsargi, nes bus, važiuos dėžiai tave. Išsiugdė, bet man tada prasidėjo kitas etapas, jau tas baigėsi. O koks buvo kitas etapas? Neatsimenu. Nes mokykloje tai buvo atvelnių priedės, aš taip supratau, ar ne? Aš buvau kūrybingas. Kūrybingas. Gerai, ir ką... Aš irgi buvau kūrybingas mokykloje ir paprastai kūrybiškumą labai gerai atspindi pažymių knygelės. Kas paties pažymių knygeliai buvo įrašoma? Gal paminat kokius nors įdomesnius įrašus? Buvo... galiu pažodžiui net atkartuoti vieną pastabą. Išmokykite sūnų žaisti. Nes jis galvoja, kad trenkti portfelių draugui per galvą tik žaidimas. Tai tiesiog, čia tikrai tai buvo. Buvo daug, sakiau, ir už drausmę, ir už viską.
Dar jeigu, nežinau, ar prieisim prie to klausimų. Tai pasprie, gerą istoriją prisiminiau iš mokyklos. Šaukit. Kur mus suskirstydavo po du ten klasė ir reikėdavo kaip budinti kuopelę, reiškia, po pamokų išplauti kažkurį kabinetą. Taip. Kažkurią klasę. Tai nu ką aš ten mes plaudavom, o ten reikėdavo priduoti, kad patikrintų po to, tai įeina, pažiūri, jeigu šlapios grindys, reiškia, išplauta. Ten kibira. Papilam, tai pamazojom su šluota ten ir laukiam, kad praeitų koks pusvalandis, kad atsit plovėm. Tai padarėm, neturim ką veikti. Galvojom, padarom taip, ten lietuvių kalbos atsimint kabinetas buvo. Ir buvo daug lempučių, kokie 30 lempučių, nu, tokių kaitrinių, paprastų ten. Ir mes užlipom ant suolų ir visas jas atsukom po truputį. Ir buvo žiema, nu, aišku, elektros nėra, reiškia, nešviečia. Ir ateinam kitą dieną, mums kiti krašinys lietuvių iš pačio ryto. Ir ateinam, ir tamsu. Mokytojas už vakę sėdi, palaukit, čia toj sutvarkys, sako. Pakviečia ūkvedį, tas ten krapšto, ten jungtuką, ten dar kažkokį dėžutės ieško. Nu ir nieko, reiškia, aišku, prasitampam tas dvi pamokas, visi pasilinksminam ten tamsoj. Ir ateina kita diena, ir vėl nėra tos elektros tam kabinete, ir vėl nėra. Kita diena einam, žiūrim, jau tas ūkvedys jau su pneumatiniu plaktuku jau sieną erdo. Bet jums tokio mintis, kad prisipažinti... O ne, aišku, ne. Ne durniai. Ne. Ir po to jau, kaip savaitgalis atėjo, ir kitą savaitę, pirmadienį atinam, jau dega šviesa. Nu, aišku, ten iš galiorkos visi ten tie... Huliganai susėdė, mokytoja, tai kas buvo? Ai, kažkokie durniai laidus perpėvė buvo. Tai kažkokie, ūkvedys net negalėjo prisipažinti, kai rado tikrą priežastį. O gal nerado, gal dar vis dar tos lemputės ten yra iš... Ne, tai jau, kadangi degė, tai jau turbūt jau kažkaip suprato. Tai žodžiu, toks buvo. Aš tai kiek žinau, kad ne tik tai mokykloje zbitkavojat, bet ir giminaičius artimus skriausdavot. Kokius? Tetulė. Tetulė. Jinai buvo labai maža, Adelė vardas, reiškia, tokia maža, būti pakumpus, sausa kūda, tokia, nu, kaip dievo vinėlis. Reiškia. Jinai visko tikėdavo, akis išpūstos, viską tvarkydavo, mus ten aprengdavo, pavalgydindavo, ten sriubytės išvirdavo, ten kleckiukų padarydavo. Nu, labai geras žmogus. Ir jūs nusprendėt atsilyginti už tą gerumą. Gal, jo, dabar gal ir žiauriai skamba, tada mums taip neatrodė. Man buvo metų 5, ten Rasai 9, gal tai buvo tiesiog, Rasa sako, nubėk į kambarį pas tetulę, aš čia virtuvės, o aš ir pasakė, kad Rasa pasipjovė. Nu, kaip man sako, taip ir darau, nubėgu, sakau, tetulė, turbūt nuo tada jau, kaip sakant, augdžiausi aktorinius gabumus. Rasa pasipjovė, tetulė bėga į virtuvę, Rasa atsigulus, pasidėjus peilį šalia ir pomidorų sulčių pakelį išsipilus. Šalia tetulė už galvos. Nu čia vienas iš tokių, kitas, reiškia, buvo jau kur kitam būti gyvenom. Sako, Rasa nepastebimai prasmuko į laiptinę ir aš turėjau pasekti, kada jis atsigulus po lango apačioj. Ir turėjau atbėgti ir sakyti, tetulė Rasa pro langą iššoko. Tetulė bėga prie lango, žiūri, guli iš tikrųjų po lango. Nu, taip ir žaisdavom. Nematau, dėl ko čia plot. Tikrai nematau, dėl jums turėtų būti truputį gėda. Bet po to, kai aš jau buvau stipresnis, tai aš ją už alkūnių taip paimdavau ir pakeldavau iki lubų. Nu, tiesiog, kad linksmiau būtų. Jis rėkdavo, sako, džiugiuk, nuleisk, mane nuleisk. Ok, supratau. O dar žinau, džiugai, kad pirmieji patriotizmo požymiai irgi pakankamai anksti pasireiškia. Apie vėliavas ten reikėjo kažkaip pristatyti valstybių vėliavas ir turbūt nuvažiavoti į lankas. Jo, ir tai buvo kelinti ten metai, kokie 85. Nu, prie rusų. 6, jo. Ir rusų
rusų kalbos mokytoja, Ivanova, kaip ir priklauso. Sakė, liepė išvardinti, reiškia, visas valstybių, tarybinių respublikų vėliavas, ne valstybių. Tai ir tenais, ten Baltarusijos tokia, ten ir ten Ukrainos tokia, ir ten Lietuvos, ir aš ten šoviau šietos ten, geltona, žalia, raudona. Ir tai, nu, kažkaip nutilo. Kažkaip ten kažkaip, aš dabar neatsimenu, kaip ten įvyko tas būtent tas, bet tiek atsimenu, kad mama buvo mokykloje po to su direktorius pavaduotoju ir verkė tenais ir ją tenais auklėjo ir mane, ir ta rusų Ivanova buvo, ir tas pavaduotojas Remenas, čia jeigu su pavardėm. Išauklėjo? Negailagi. Nu kaip išauklėjo? Nu paauklėjo, nu kažkaip ten viskas tas užsiglaistė, ta istorija, bet aš atsimenu, aš toks zlapametnas. Ir aš atsimenu, kai buvo jau 89, kai jau, man atrodo, ar ne tada vėliava gražino. Taip. Jo. Ir aš atėjau pas rusų mokytą ir sakau, nu, učitelnėse, ta kakova cvieta litovskį flagą, a? Oho, kiek ilgai laikėt, zlas. Gerai, bet nepaisant visų šitų bandymų aktorinių, džiugai, bet ne į aktorinį stoji. Į aktorinį. Į aktorinį? Taip. Iš karto? Jo, tai... Kaip ar buvo... nemeluoji truputį? A, jo, meluoju. pamiršęs buvo šitą. Pamiršęs, kur stoji? Ne, tą tokį backupą, kaip tik pavadint. Nes 89-ais aš kai baigiau, tai buvo tada... Dar imdavo į tarybinę armiją. Mhm. Ir, bet tada jau buvo sąlyga, jeigu įstoja į aukštą, tai leidžia pabaigti ir tada galėti tarnauti. O tokios buvo palengvinimas. Neimdavo ten iš karto, arba prieš pirmą kursą, arba po pirmo. Tai tiesiog buvo toks palengvinimas ir reikėjo kažkur įstoti. Aš tai būčiau nestojęs, bet tėvai tenai zizė, stok bet kur tenai, stok bet kur, nes vis tiek paskui paims į armiją ten ir taip toliau. Ai. Gerai, kadangi į aktorinį yra stojimiai vėliau negu į kitas aukštasias, nes yra pirmas, antras turas ir dokumentus reikia tik į trečią atnešti, kas jau tenais jau Liepos galas, kur jau ten visi kitur buvo sustoję. Tai tiesiog ir anksčiau būdavo universitete kvotos, aš nežinau kaip dabar yra, bet būdavo kvotos, kur jeigu pavyzdžiui priimt 50% vaikinų, 50 merginų. Ir jeigu neužsipildo ta 50% vaikinų, o ten merginų ten daugiau, tai vis tiek priima tada bet ką iš vaikinų, nors ir su trejetais, nu, ten penkiabaliai. Tai jau kokią specialybę stojat? Aišku, į bibliotekininkystę. Nes ten ne vieno kandidato vyro nebuvo. Gal dar kažkas, nežinau, o moterų ten pilna. Tai, nu, reikėjo man bet kaip ten išlaikytos egzaminus, svarbu, nedvejetui ir būčiau įstojęs. Bet kažkaip neatsimenu, tai kaip siblaškės buvau, blogai parašiau rašinį ir sugebėjau dvejetą gauti ir iš to. Tai būdamas vieninteliu vyru net neįstojot? Taip, taip. Iš rašinio gavau dvejetą, nes ne į temą. O po to buvo džiugai tas aktorinis ir, kiek aš suprantu, jūs netgi žymėjom Šeipos teatre labai greitai atsiradot. Jo, jo. Kuris buvo, na, legenda tuomet. Taip, taip, aš antrajam spektaklį, nes pirmas buvo revoliucijos lopšinės, antras buvo komunistinės nostalgijos. Tai būtent į tas nostalgijas aš patekau ir pirmo kurso pačiam pabaigoj. Tai jau, tai irgi, man tada buvo 18 metų. Tai buvo, nu, irgi patirtis, nes su vyresniais už save man tada atrodė tie Dainavičius, Puidokas, tokie seniai, nes jie buvo jau 5 metus iš mane vyresni. Oi, tai jau čia seniai buvo. Nu taip, po 3 metus, tai kur jau. Baigti žmonės. Tai, jo, ir tai buvo, nu, tikrai gera mokykla, juolab, kad režisierius Gintaras Varnas ir šitie rašytojai, Vytautas V. Landsbergis ir kaipgi šita pavardė. Tai jas užmuš mane dabar. Na, tai palaukim, pasipenkinkim. Žinau, nu, iš jo traidės. Iš jo traidės. Jekimavičius, Liudvikas, va. Nebeužmušiu. Ir ten buvo ir visas procesas, ir repeticijų, ir spektaklių, ir važinėjimas po visus... O šita buvo?
Aišku, kad buvo. Ne, nu kaip ir visur, normaliai, taigi studijų laikai. Studijų laikai ir... Ir... čia buvo, kaip repetavom. Tai... Kadangi reikėdavo greitai, greitai pastatyti tą spektaklį, surepetuot ir vežti į Lietuvą, tai būdavo, kad kurdavo online, reiškia, tos tekstus. Ką? Nu, reiškia, tuo metu pats dramaturgas, va, Jekimavičius. A, jis būna, dar neturi pjesės? Turi dalį, bet kažkokie gabalai neparašyti. Ir, reiškia, ir mes repetuojam, jisai žiūri, reiškia, ir... Nu, jeigu neužmuš už tai, kad pavardę pamiršau, tai už tą istoriją tikrai užmuš, bet tiek to. Tiesiog sėdi stebi, reiškia, ir jeigu trūksta, kažko tai prikuria eiliuota, nes ten viskas eiliuota. Tai bet labai įdomu, nes tu niekada nežinai, kaip baigsis. Taip, taip. Ir repetuojam, ir jo parašytas tekstas paskutinis, o Liudvikas tuo metu miega. Nu, užmigo, be pavargo kurdamas. Ir mes repetuojam, ir paskutinis tekstas yra... Skrenda Sputnikas prancūzų, ar nudėti jį ar ne. Ir toliau teksto nėra. Ir tada Liudvikas pakelia galvą, sako, skrenda Stalinas per dangų, apsimetęs gegutę. Taip ir liko. Ir liko šitas. Taip, taip. Taigi tai, kad ne tie laikai buvo, būtumėt išvažiavę toli, man atrodo, gastroliuot už tokius dalykus. Ar įmanoma džiugiai išvengti vienos temos pokalbėje arba turbūt bet kuriam interviu Simpsonų? Būna interviu, kaip išvengėt klausimą apie Simpsonus? Gal ir būna, nežinau. Bet ne, tai aišku, toks įdirbis tiek metų tai įduoda savo. Kiek metų su Simpsonais praleidot? Tai nuo tada, kai pradėjau dirbti, garsintai nuo 93-ų. 25. Jo. 25 metai su Simpsonais. Ketvirtis amžiaus, kitaip sakant. Taip, taip. Taip, nu, jie aišku nėra taip ištisai, tu įgarsini sezoną, nu, tada lauki kito. Bet nebūna taip, kad jau sapnuojasi, arba kad pradėt netais balsais kalbėt realiam gyvenime. Ne, realiam gyvenime taip nebūna, bet tiesą sakant, jeigu pažiūri anksčiau garsinės prieš 10 ar 20 metų tas serijas, jos šiek tiek skiriasi nuo dabar. Nežinau ko, bet kažkiek skiriasi tiek mano balsas. Vienos aš labiau į manierą lendu, paskui mažiau, paskui vėl. Nežinau, nu matyti čia tiesiog... Džiugai, turiu užduotį. Turiu užduotį, bet ne tik tai žiūrovams, bet ir pačiam. Nes aš paprašysiu, duosiu tekstą, paprašysiu įvairių personažų balsų į paskaityt, bet tas tekstas priklauso realiems Lietuvos politikams, kuriuos aš pamandžiau priderinti prie Simpsonų personažų. Ir po to teksto aš visąkį pažiūrėsim, ar žinosit, apie ką buvo kalba, apie kurį Lietuvos politiką. Degėlą. Konservatorių garbės pirmininkas be jokių skrupulų gali sau leisti žmonių interesams atstovaujančius rinkimų komitetus sulyginti su tulpiniais. Nes pagal konservatorių logiką ir demokratijos suvokimą viskas, kas nėra konservatoriai, yra blogis. Koks politikas? Jeigu nespėjat, prašysim salės pagalbos. Koks nors Karbauskis. Taip, Ramūnas Karbauskis. Taigi, Degėla, tai čia jau aišku buvo, kas jis ten visas Springfieldą valdo, o šitas valdo visą Lietuvą. Tai. Gerai, antras yra senelis Eibas. Dalykai yra susmulkėję, sumenkėję, pavirtę kažkokiu grobiu. Kas daugiau užims erdvės valdžioj, kas daugiau prieis prie finansinių srautų, pasimalonins save ir savo draugus, arba užtvirtins bazę sekantiems rinkimams. Kas čia? Ne, šitas čia labai abstraktus. Čia labai abstraktus. Salėje, patarimai, džiugui. Profesorius Landsbergis, taip, senelis Eibas Lietuvos. Gerai. Trečias. Homeris Simpsonas. Alternatyva policinė valstybei yra tik kriminalinė valstybė. Ir kas nors užkimškite tam žmogui burną. Nes mane norima įtraukti tuščias politinės intrigas. Esu viešai žeminamas, man metami nieko nepagristi kaltinimai. Yra didžiulė pozicijos baimė ir ta baimė pasireiškia
desperatiškais veiksmais. Taip, kas toks? Skvernelis. Teisingai. Teisingai. Bartas Simpsonas. Saulius šiandien nebe tas žmogus, kurį pažinojo iki 2016 metų. Kas jam atsitiko? Kas pradėjo, kad pradėjo kasti savo frakcijai ir partijai, kurie atstovauja duobę? Jeigu galėčiau kreiptis į asmeniškai, pasakyčiau, Sauliau, padėk kastuvą, nustok kasti. Toje duobėje tu ne vienas. Kas čia? Nežinau. Nežinau. Salė? Gabrielius Landsbergis. Taip, bravo. Jaunėlis mūsų. Mo. Alkoholio negeriu nelašo. Alkoholio reklamą išplėšau. Nustatau, ką turi valgyti vaikai mokyklose. Bet nelaikau savęs draudimų šalininku. Dabar gausiu kritikos, bet kai po 14 metų, kai žmonėms sveikata pagerės, gal kažkas prisimins ir padėkos. Kas? Čia du variantai. Taip. Arba Veryga, arba Kepenis. Aurelius Veryga. Veryga. Veryga, taip. Gerai. Mo labai tinkamas personažas, man atrodo, Aurelijui Verygai. Gerai. Marge Simpson. Spaudimas prasidėjo kitą rytą po rinkimų. Kai buvo išrinkti net jie. Klausiu, iš kur pas Gabrielių milijonas eurų? Ar jam pelna kaupti padeda faktas, kad Landsbergiai priklauso sistemai ir savo interesams pajungia valstybės institucijas? O LRT mes norim tik padėti, kad viskas skaidru būtų. Ir viskas. Kas? Taigi Širinskienė. Teisingai. Ir paskutinis. Klounas Traškis. Mano verslas skirtingose valstybėse. Perkam, parduodam. Lasdelių, kaip sakoma, į tanko vamzdį neįkiši. Šiandien man nerūpi miestas, nes... Man rūpi man miestas, nes tokio šiukšlyno, kokį perėmė už konservatorių, nemačiau. Todėl atsakau dainos žodžiais. Aš tikrai myliu Lietuvą ir darbo metu pats nebevairuosiu. Kas? Kas čia toks? Kas čia toks turtingas? Dar duodam šansą, nes čia kauniečiai jau labai nori pasakyti. Kas Matijošaitis? Taip, Visvaldas Matijošaitis. Truputį pasunkinam užduotį, kad krabo lazdelių. Na va, puikiai, visus politikus sudėliojam, dabar galim iš jų daryti animacinį serialą. Išgerkim tą progą. O, čia jūs tyčia degtinė padėta. Ne, taigi sakėt, tas vienam interviu, aš irgi žinau, kad geriat ne dėl to, kad sunku, kad skanu. Gerai, bet dar truputį prieš Simpsonus. Aš atsimenu, man pačiam buvo šokas ir aš visą laiką norėjau paklausti vat, kaltininko. Kai Santa Barbara, kurią aš religingai žiūrėdavau, tikrai nepraleisdavau nei vienos serijos, pist ir pakeitė iš normalių balsų, rusiškų, kiek aš pamenu, į lietuviškus. Ir aš atsimenu, kad ten skandalas buvo belenkoks. Pamenate tą situaciją? Aš atsimenu, kaip ten anausų visi vaikščio televizijoje, nes lūžo linijos nuo skambučių. Jo. Tai, nu jo, reikėjo kažkada imtis to. Bet po to lygiai tas pats buvo, kaip, jau kaip priprato visi prie lietuviškų balsų. Tas pats buvo, kai jau padarė tik tai du balsus, vyrišką ir moterišką, kai jau nebebuvo jau tų personažų. Tai va, nu čia visi pasikeitimai turi tokie. Bet džiugai, apskritai garsintojo profesija yra tokia apaugusi legendų. Nuo Santos Barbaros iki to bičio, kuris per... Ten būdavo per nosį, kur garsintojo, ne? New Line Cinema Prinstavliajant. Taip, taip. Kokios patys istorijos labiausiai persekio dabar būdavo įdomu susijusios su garsintojo profesijomis? Kaip? Gal... Tas garsinimas yra šiaip tiesiog darbas. Tiesiog darbas ir normalus, kartais sunkesnis, kartais lengvesnis, bet Santa Barbara buvo kas smagu. Buvo toksai, būsų kaip Santa Barbaros klubas. Nes mes ten šeši buvom aktoriai, trys vyriški balsai, trys moteriški. Ir visi pasidalinę po maždaug penkis vaidmenis pagrindinius.
Aš buvau Krūzas Kastilijo, Tedas Kepvelas ir TJ. Tai tie trys pagrindiniai ir taip pat to šalutinius dalindavomės. Bet tiesiog mes susirinkdavom šeštadieniais dažniausiai ir garsindavom visas penkias serijas kitai ateinančiai savaitėj. Ir per tą dieną neskubėdami, aš švesdami gimtadienius ten, nu, vienu iš kolegos, ten kavos pertraukėlės, parūkimas, ten, nu ir visa kita. Būtų toksai šeštadienio laisvalaikio praleidimas, pasijuokdavom iš tų situacijų Santa Barbaros, ten iš to, kaip, pavyzdžiui, jeigu, nes sustabdyti garsinimą dabar yra paprasta, dabar atsuki iki klaidos ir nu ten garsinį. Tada būdavo su sinchronizavimu sudėtingiau ir reikėdavo surasti kadro pasikeitimą tą patį skirtingose juostose. Ir jeigu, pavyzdžiui, per tą kadro pasikeitimą jau žodis, nu, eina žodis per jį, tada turėdavo atsukti dar labiau, ieškoti kito kadro pasikeitimo. Nu, žodžiu, tai tokia virtuvė, bet tekdavo kartais atsukti net kelias minutės atgal ir pergarsinti iš naujo. Dėl to vieni kitų klaidų taip toleruodavom, bet, nu, ne tai, kad pykdavom, bet... Nes visi kentėdavo. To, visi kentėdavo, jo, ir, ir mes stengdavomės nesuklyst, reiškia, garsindami. Tai būdavo, visi šeši vienoj patalpoje ir būdavo labai jokinga, kai matai, seki tekstą ir vienas, pavyzdžiui, ne tą linksnį pavartoja, ir tada jau nebesikliuoja likęs sakinio dalis, jis bando išsivartyti kažkaip per aplinkui, kad taisyklingai lietuviškai užbaigti. Tai ten būdavo, nu, visokių tokių situacijų jokingų. Džiugai, o su televizijos laidom, aš pastebėjau, kad jūs turite tokį fetišą pačiuožiusiam laidom. Jums labai patinka pačiuožiusios laidos. Nuo TV Kokios? Antijas iki Gintarinės ledi, čia jūsų produktas buvo. Jo, jo. Kur Gintarinė ledi, pusnogės tai... merginos medui kovojo, taip? Bet buvo žiauriai geras... Jūs buvot referi, jeigu aš neklysiu. Aš buvau... Ne, referis buvo... Teisėjas jų buvo, tarp kitko, dabar žinomas operos solistas Rafailas Karpis. Teisingai, jisai pats dangstėsi akis, kai buvo šitoj kėdėjai ir bandėm simesti, kad mes kalbam apie visai kitą Rafailą Karpį, jo brolį dvynį. Ar... Taip, taip. Ir, o tai pats ką? Aš buvau kaip vedėjas, bet ir tai kartu ir laidos kūrėjas. Ir mes kartu su Jurgiu Jefremovu važiavom per visus Lietuvos miestelius ir atrinkinėjom tas merginas. Nu, mes iš pradžių jas užpildydavo anketą, gaudom ir tada mums reikėdavo nusifilmuoti jos aplinkoj, jų, kad jos ten pasakytų kažkokį grasinimą priešininkį ir dar kažką. Nu ir tiesiog važiuodavom, oi, koks geras laikas buvo. Aš manau, darbas sunkus buvo tikrai. Taip, po 1000 kilometrų nuvažiuodavom per dieną. Taip, taip, ir tie grasinimai. Bet jo, eidavom po to, bet tas filmavimas atrodo, tai... Kaip nuvažiavam mintis, ar ne, matot? Kažkur saugiklis, man atrodo, įsijungia. Dėlė. Tas toksai apsauginis, kad... Ne, tai viskas buvo gražu, bet tiesiog... Tie filmavimai, noriu pasakyti, tai atrodytų iš šalies, žiūrint, kad tai romantika. Iš tikrųjų, tai buvo irgi juodas darbas, visas aplipęs medum. O tas medus... Lipnus, reiškia, viskas prisiliečia, kažkur prisilieti prie turėklo, kur praėjo kovotoje, viskas, jau turi eiti plautis tas rankas, nes, bet, nu, ir filmuodavom ne po vieną laidą per dieną, tai po to, nu, tai tik į tiesiai su Jurgiu, su Vytaru Radzevičium ir ten dar su keliais, reiškia, kūrėjais, į amatininkus tiesiai ir iki 5 ryto. Vargą skandindavo. Taip. Mhm. Prie prezidento stalo. O džiugai, o vis dėlto koks labiausiai nučiuošęs televizinis projektas buvo? Kur labiausiai toks nurautų stogų? Nu, man tai šitas buvo nu, pakankamai nučiuošęs, Gintarinė ledi. Ir toks man nučiuošęs, nu, tas japoniškas skylė sienoj. O čia kas buvo? Aš dabar jau nebepamėjau. Nu, kur reikėdavo, kur stovi, turi priimt pozą ir atvažiuoja... blokas. Ai, šitą, kurį, ne, tavo turi atsistoti tokią pozą, kad pralystum, kad tą sieną tave nenamuštum į baseiną. Ai, teisingai, labai intelektualus buvo. Taip, taip. Taip, taip. Bet buvo žiauriai linksma. Kitas įdomus momentas, aš visai neseniai ir debiutavot spektaklyje pasiklydęs skambutis, bet su savo žmona vaidinat.
Tai čia nebe pirmas spektaklis, kur aš su juo vaidinu. O klausykite, aš tikrai nuoširdžiai norėjau pasitarti, čia nėra receptas rimtom problemom namuose? Ne, čia nuo to nepriklauso. Ar vienam spektakliu, ar ne. Čia šiaip, kai abu aktoriai, tai... aš žmonos beveik nekritikuoju. Tis. Jinai mane kritikuoja, pastoji. Ir nesvarbu, ar jinai kartu vaidina su manim, ar aš vienas vaidinu be jos. Tai bet, nu, čia žmonių, matyti, tokia natūra. Nu, čia tiesiog ne dėl to, kad... Aš ne dėl to jos nekritikuoju, kad jinai žmona, nes aš turbūt šiaip mažai ką kritikuoju. Bet... Te pariau suko to dėka, man atrodo. Bet šitą, ne, čia nieko bendro, nelabai, kad tu turi su šeiminiu gyvenimu, nelabai ką bendro turi. Vaidini kartu ar ne? Jūsų idėja Lietuvai buvo labai įdomi pasiūlyta, kai čia buvo tas vajus idėjų Lietuvai. O ką aš siūliau, pamiršau. Jūs siūlė taip, kad Lietuva turi turėti keturis dalykus ir mes būsim labai patrauklus pasauliui. Mes turim būti liberalus, mes turim turėti gerą alų, futbolo komandą ir avialinijas. Taip. Viskas. Aš praktiškai pasitavau Franką Zappą, man atrodo. Taip. Į kuris iš tų dalykų yra svarbiausias? Turbūt pirmas. Nes trūksta jums liberalumo. Ir liberalumo? Man tai ne. Pasimsenų personažų valdžioje? Man tai netrūksta. Aš tai pats susikūriu savo tą liberalią aplinką. Jeigu man nesvarbu, kad aštuntą parduotuvės užsidaro. bet šita... Bet, o nesvarbu, kuria prasme? Jūs... Dėl to, kad namuose daug turiu. Bet šiaip, žiūrint į ateitį ir kalbant apie žmonės, kurie negali taip laisvai jaustis kaip aš, tai man atrodo, kad trūksta to liberalumo Lietuvoje. Ne, čia ne tik ta prasme, čia plačiaja prasme. Hmm. Džiugai, ir pabaigai. Mes visų prašom, užbaigėm mūsų pokalbį su to pačiu prašymu. Parekomenduokit mūsų žiūrovams knygą. Knyga, kuri jums paliko įspūdį, kurią galbūt neseniai skaitėt, o galbūt seniai skaitėt, bet va čia būtų Džiugo Siaurusaičio knyga, laikykitės ten skaitytojų klube. Taip, Vilko valanda. Labai gerai, oi, koks maladėts, svečias pasitaikė. Tai gerai. Maždaug, o dabar rimtai. Šitą, nesakant, neskaičiau, dėl to negaliu rekomenduoti, bet tikrai perskaitysiu, bet... Wow. Tas atvirumas kartais kaip peiliu eina, bet nu... Bet turi galvoju, aš nesu labai toks intensyvus skaitovas, skaitau gana retai, bet esu skaitęs knygų. Bet kas labiausiai man ilgą laiką buvo... Akselio Miuntės knyga apie San Mikelį, toksai išskirtinis romanas, bet šiaip paskutiniu metu, kiek skaitės, tai man absoliučiai mano yra favoritas ir man labai patinka Kurto Svonegutas. Tai absoliučiai numeris vienas Titano Sirenos, paskui, aišku, Galapagai ir Te laimina jūs Dievas, ponė Rauzvoterį. Visas, vietoj vienos knygos gavau visas keturias. Puikiai, reikės tą dar daugiau skaityti. Džiugai, ačiū už šį pokalbį, ačiū šį vakarą. Dar daugiau optimizmo ir vis tiek aš norėčiau pamatyti, kada nors gyvenime patį pakritikuojantį savo žmoną, vien dėl to, kad pasižiūrėčiau, kas bus. Ačiū, ponios ir ponai, Džiugas Siaurusaitis. Šį vakarą mūsų trumpas didelis suvenyras. Ačiū. Džiugas Siaurusaitis, Simpsonai aktoriai ir gintarinė ledi. Ačiū labai.